Sveikas, Sigi. Labas, Algi. Malonu tave matyti, gyva, sveika. Taip. Ir neslauguojanti. Neslauguoji, ne? Nu, sunku pasakyti, ne, turbūt. Tau pilna klausimų iš mūsų. Sveiki visi, nepasisveikinu. Kaip jūs turbūt supratote, šiandien trumpųjų žinių nebus, mes keliam jas į rydeną, jos tikrai nepasens, tą mes numatėm, Sigis šiandien yra jūsų dėmesį pradžiai prieš jūsų klausimus. Aš pats turiu Sigiui klausimą. Kaip tu sekasi, ką tu gali pasakyti žmogui, kuris tik dabar sužinojo, kad vyksta karas ir kaip tu jį nuraminsi, arba kaip tik prigazinsi? Yra tų tokių banguojantis viskas yra, naujienos ir geros, ir blogos. Tai pradžia gal blogas? Blogas, nu, pasakysiu. Pasakyk. Po susitikimo Ukrainoje su raketinės artilerijos vadu, jisai kaip sako, nu, nėra čia ko slėpti, baiginėjasi gradų ir gradų uraganų, nu, tų, sakykime, sovietinių sistemų, taip. Salvinių raketų. Tai kiek Ukraina pati turėjo, kiek ten surinko iš tų postsovietinio bloko, ten Čekija, Slovakija ir visi kiti ten, tai jau baiginėjasi. Tai iš vienos pusės kaip ir bloga žinia, bet iš kitos pusės gera ta, kad jiem yra prižadėta jau gauti paladinus ir arčerius ir visa kita. Paladinai ir arčeriai jau dirbo, paladinai senokai, arčeriai seno jau. Aš turiu omeny, kad tie, kurie vis dar dirba su kažkokia sovietinė savaigė artilerija, tai S2S1 ten įvairiausių. Visa kompensuos geresniais dalykais. Iš esmės viskas bus pakeista... kaip pasakyti, iš esmės dėl amunicijos, nes sovietinė amunicija pas ukrainiečius baiginėjasi ir kad naudoti vakarietišką, tai reikia turėti tą jau vakarietišką sistemą, kuriai tinka. Tai mes įvaizduokime dabar gradas, kuris kiek ten, 18-20 km ir vietojo ateina arčeris, kuris yra atstoja turbūt keletą grado, ne, savo taip, efektyvumo. Taip, tai sakau, ta žinia tokia baiginėjasi kaip ir minusas, bet, no, bet okay. Viskas turėtų užsipliusuoti. Okay. Kas dar? Ar bus lengviau, jeigu aš klausiu? Labai daug, kaip pasakyti, ne tai, kad labai daug, bet negaliu atsakyti už visą frontą šį reisą paskutinius durystus. Mes buvom, sakykime, tas Bachmuto kryptis ir Sumų. Tenai, tai aš galiu už šitas teritorijas kalbėti, nors buvom susitikę ir su artilerijos vadu, kuris dirba Chersone. Tai va, nu, smagu girdėti, kad jie pagaliau suprato, kad iš tikrųjų yra ne artilerijos šūvių kiekis svarbu, o tikslumas. Tai, pavyzdžiui, turim prašymą tokį, kad atvežti jau lazerinius termometrus. Ką jie daro? Nu, tai yra paprasti pramoniniai, kur toks kaip pistoletėlio formos, nutaikai bet kokį paviršių, pimt, ir tau rodo temperatūrą, pavyzdžiui, žmogų, paviršiaus. Ir jie iki šiol nenaudojo, arba naudojo sovietinius, aš neatsimenu, kaip tiksliai vadinasi, bet tai ten brudas visiškas. Reikalas tame, kad, sakykime, prieš šaudimą, teisingai prieš ugnies uždavinio gavimą, ten yra žmonės, kurie sprogdiklius įsukinėja, iš dėžių ištrukinėja arba iš konteinerių sviedinius, sudeda juos, grubiai tariant, ant sausų paviršiaus, palapinciaus, tai sakykime taip, tai tie sviediniai ir vamzdis turi skirtingas temperatūras jau. Po kiekvieno šūvio vamzdis šyla ir sviedinio ir vamzdžio temperatūra skirtinga. Taip. Tai jie dabar jau aš nesakau, kad jie to nedarė arba kad niekas to nedarė, bet jau dabar iki tokių smulkmenų, kad tiksliau pataikyt, tai išmatuoja ir įvedinėja temperatūros paklaidas, amunicijos ir vamžių. Ten pabūklė elektroninė būtų galima tą kažką tokio padaryti? Ne, tiesiog išmatuoja sviedinį temperatūrą. Ar turime į taikymo paklaidą? Taip. Supratau. Ir po kiekvienų šūvių galima labai greitai įvedinėti, o anksčiau būdos, nu, video, visi matė, teisingai, šmaukšt, bum, šmaukšt, bum, žinai, toks. Ir tada tie pataikymai, nu, jie tokie, nu, neturi sutelktumo. Tai tokios, vat, žinios, kad iš tikrųjų pradeda taupyti amuniciją. Čia vėlgi toks ir gerai, ir nelabai gerai. Tai
Na, mes žinom, kad jie dabar ugnės turi... disciplina gerai yra, iš tikrųjų. Turi ukrainiečiai efektingesnę artilerinę koją. Jis nuo rusų, bet ne dėl to, kad jie ten labai jau gavo daugiau, o dėl to, kad rusai labai pakritęs jų arsenalas, ne? Taip, pas juos vėlgi ten nebežiūri jau niekas vamžių resursą. Mhm. Graištuvų išsidėvėjimų tiesiog... Lopo ir viskas. Okay. Tai. O dabar ką tu gali pasakyti apie tai, kad Rusija jau ilgai nešaudė Iskanderais ir kalibrais ir panašiais? Ar tai yra, kad jie kaupėsi dideliam apšaudimui ir laukia šalčių? Keletas, vėlgi tas ši žiema, mano supratimu, arba kiek aš suprantu iš pačių ukrainiečių, nebus tokio stabdžio kaip pernai. Mhm. Kad va, tas liučių periodas ir paskui laukimas užšalimo ir nesklampu ir taip toliau panašiai, tai nebus tos pauzės, veiksmai vyks nuolatos. Mes nelabai susišnekam, aš kalbu apie atakavimą miestų. Suprantu, aha, taip. Tai keletas niuansų, kadangi nebus tos pauzės, tai pritariu, kad iš tikrųjų rusai irgi taupo.